Pačiame miško pakraštyje stovėjo maža daili trobelė, o toje trobelėje gyveno linksmi maži ožiukai ir jų mama ožkelė. Įsiklausė ir vilkas, tupėdamas skrodulę, kaip ožkelė savo vaikelius šaukė. Kai ji vėl išėjo, atliko prie trobelės ir ėmė šaukti storu balsu. Vaikeliai, atidarykite dureles! Čia aš, jūsų mamytė, parnešiu šalto vandenėlio ir šviežio šienelio. Ne, neleisim, tu ne mūsų mamytė. Mūsų mamytės panas ir gražus balselis. Bėk šalin, vilke, vilke!
šįsyk vilkui ožiukų apgauti ir nutarė jas pergudrauti. Bėgo jis pas kalvį ir sako: Kalvi, plonink man liežuvį, manęs vaikai bijo. O ką tu man už tai duosi? Aš tau duosiu pupų rėti, aš tau duosiu žirnių rėti. Na gerai, jei tavęs bijo vaikai, dėk nežiūrė priekam, jau sime. Au! Atidavė vilkas kalvį, ką žadėjo, ir vėl nubėgo prie tos trobelės. Vaikeliai, atidarykite dureles. Čia aš, jūsų mamytė, parnešiau šaltą vandenėlį ir šviežią šienelio. Grįžta škelė linksmai į namus, neša vaikelį šviežią šienelę ir šilto pienelio, tik staiga sustojo, mato trobelės durelės adarus. Ponios mano brangieji vaikeliai, parnešiau šiltą pienelį, šviežią šienelę. Gal jūs matot, kur dingo mano vaikeliai? Vilkas O kaip man neverti? Vilkas mano vaikelius pagrobė. Apverkė, apraudojo škelė savo vaikelius ir sugalvojo, kaip juos iš vilko pilko atgauti. Nubėgo pas kalvį keptuvę skolintis, paskui škelė dubens blynams maišyti. Ir prakvipo visas miškas ožkos kepamais blyneliais. Pavyko škeliai ir patį vilką perturti. Užvedė kepamų blynų kvapą ir išvirtė iš miško. Kas čia rupuliuoja, kas čia dumuliuoja, ar ne mano kumutė blynelius kepa? Tavo kumutė blynelius kepa. Tavo kumutė sviesteliu tepa. Eikš kumulį ir tau duosiu. Kišk uodegą tvoron, užsimek ir išsižiok, duosiu tau blynelį. Au! Stauk, kosėk ir lekuok, vaikelius man atiduok. Gerai, jau atiduosiu tavo vaikelius, tik duok man šalto vandenėlio. Štai turim tik vieną. Na jau gerai. Einam, nuvešiu tave pas vaikelius. Septyni maži ožiukai žaidžia su mama. Pro langelį žiūri vilkas
Šiandien kokią pamoką išmokom? Kai esi vienas.